coisa galėtų būti čia. Istorija apie dantų šepetuką. Kartą gyveno toks dantų šepetukas Jonas. Jį, jo savininkas, įstatė į puodelį su kitais trijais senaisiais dantų šepetukais. Žaliuoju, baltuoju ir juoduoju. Pasistiebęs ant pirštų galiukų, naujokas bandė pamatyti savo atvaizdą veidrodyje. Jam kėlė apmaudą tai, kad dantų pastų stubelė abejingai snaudžia ant kriauklės krašto ir visai nekreipia jį dėmesį. Šepetukas neramai laukia savo pirmojo darbo. Šeimininkas atrodė malonus žmogus, bet vis tiek mintis, kad reiks lysti jam tarp aštrių jo dantų, kėlė šiurpą. Ai, jeigu jis mane perkas ir prarės! Nebijok, tarė muilas, manęs juk neprarėjo. Štai ir pasirodė naujasis šeimininkas. Jis pasiėmė dantų šepetėlį, atsisuko dantų pastą ir užtepė jos ant šepetėlio. Šeimininkas pradėjo valyti savo dantis. Šepetuko nuostabai. Šeimininkas nenukando jam galvos, o tik gražiai išsivalė dantis. Išsivalęs dantis, šeimininkas atsargiai nuplovė šepetuką ir padėjo jį atgal į stiklinę. Tada gerasis šeimininkas nusišypsojo, parodinamas savo baltus dantis. Tokius baltus, kad net visas vonios kambarys nušvito. Istorija apie pagalvę. Visi sako, kad geriausias žmogaus draugas yra šuo. Bet pagalvė irgi labai gera draugė. Tiesa, ji negali aplažyti tavęs liežuviu ir nepasitinka džiugiai, kai pareini namo. Bet į ją galima įsikniaupti ir paverkti, kai pasidaro labai liūdna. Pagalvė tave visada švelniai apkabins, priglaus ir nuramins. Ji minkšta ir švelni, tarsi baltas debesėlis danguje. Pagalvė labai gera migdytoja. Vakare vos tik atsiguli į lovą ir padedi galvą ant pagalvės, išgirsti migdančią pasaką. Pagalvės balsas tylus ir maloniai kutenantis. Ji šnipžda tau į ausį tol, kol užmiegi. Pasakos pradžią visada atsimeni, o pabaigos ne, kadangi užmiegi. Atėjus rytui, kai reikia keltis, labai sunku išsiskirti su pagalve. Ji tiesiog nenori paleisti iš savo mielo glėbio. Tik mama to nesuprant. Jai atrodo, kad visi mes paprasčiausiai tingime keltis. Kokia įdomi knyga. Keistas tenais pasaulis. Daiktai lyg žmonės, kalba ir vaikšto, o iliustracijos pačios gražiausios, tokių niekur kitur neras. Labai siūlau perskaityti šią ir kitas Kęstučio Kasparavičiaus knygas.